įsimintiniausių ginklų top 10. Kasgi yra svarbiausia koviniuose kompiuteriniuose žaidimuose? Žinoma, kad ginklai. Jų sutinkame nuo išties didelių ir galingų, iki mažų ir visiškai nenaudingų. Bet štai pasitaiko ir tokių, kuriuos sunku pamiršti, ir jie dar ilgą laiką išlieka atmintyje. Tad vis norisi vėl ir vėl peržaisti žaidimą, vien dėl to magiško ginklo suteikiamo pojūčio. Dabar paskelbsime įsimintiniausių ginklų dešimtuką, kurių žaidimų balsas negali pamiršti. 10 vieta. Tommy Gun. Šis ginklas sutinkamas daugelyje antrojo pasaulinio karo tematika paremtose žaidimuose, bet tikrai savo potencialą jis atskleidė 20-ojo amžiaus pirmoje pusėje nusikalstamo pasaulio atstovų rankose. Tokiose žaidimuose kaip Mafija, Mafija 2 ar Godfather tai buvo nesustabdoma naikinimo mašina. Ne tik priešininkų kūnai krisdavo jums po kojomis, bet ir pastatų sienos likdavo skylėtos. Tad būtent dėl šių savybių šis ginklas nusipelnė 10-osios vietos. 9 vieta. BFG iš Doom ir Quake žaidimų serijos. Šaudyklių žanro pradininkais galime vadinti Doom ir Quake žaidimų serijas. Abiejose šiuose projektuose buvo vienas išskirtinis ginklas, prieš kurio galę neatsilaikydavo niekas. Tai BFG. Dėl jo naikinamosios ir griaunamosios galios jis ir nusipelnė vietos šiame sąraše. 8 vieta. Minigun kulkosvaidis. Dabar grįžkime ne 12 metų atgal. 2001 metais pasirodė analogų neturintis Serious Sam projektas. Šio žaidimo metu reikėjo tiesiog išjungti smegenis ir mėgautis nesustabdomu veiksmu. O pats geriausias būdas tai padaryti – nuspausti pelės mygtuką ir žiūrėti, kaip krenta monstrai. Tą pasiekti padeda sunkusis minigun kulkosvaidis. Žinoma, šis ginklas puikiai pravertė GTA ir Team Fortress 2 žaidimuose. Tad dėl jos skleidžiamo iš šaunamų kulkų garso ir smagumo, minigun nusipelnė 8-osios vietos. 7 vieta. Steak Launcher. Šis naujos kartos arbaletas, kurį matėme penkilės žaidimuose, turi vieną išskirtinę savybę. Pataikiusi monstrą, jis perveriamas dideliu mediniu kuolu. O jeigu priešininkas būna netoli kokios nors sienos, tai jis dar ir prismeigiamas prie jos. Dėl šių ypatybių Steak Launcher nusipelnė 7-osios vietos. 6 vieta. Lankas. Atrodo, kad šis primityvus ginklas naudojamas žaidimuose nuo neatmenamų laikų, bet naujieji Tomb Raider ir Crysis 3 viską pakeitė. Lara Croft viso žaidimo metu nesiskyrė su šiuo savo susikurtu įtaisu, o priešai krisdavo vos strėliai pervirus koją, ranką ar krūtinę. Crysis 3 žaidimo metu lankas buvo jau gerokai patobulintas, bet smagumas niekur nedingo. Dėl savo paprastumo ir naudingumo lankas užima 6 vietą. 5 vieta. Shotgun. Matyt, jums kyla klausimas, kuogi išskirtinis šis ginklas. Ogi tuo, kad jis suteikia tiek smagių valandų senose pirmosiose 3D žaidimuose. Ar tai būtų dvivamzdis, ar standartinis Winchesteris, niekas neatsilaikydavo prieš jo naikinamąją galę. Net ir naujesniuose žaidimuose šis ginklas nėra pamirštas ir yra tiesiog būtinas kiekvienoje rimtesnėje šaudyklėje. 4 vieta. Hidden Blades. Ne visi įsimintiniausi ginklai turi būti šaunamieji. Štai Assassin's Creed serijoje labai didelį vaidmenį atlieka žudiko rankovėse paslėpti durklai. Taip pat parankiausias ginklas, kai taikinį reikia pašalinti tyliai ir greitai. Aplinkiniai žmonės net nespėja susigaudyti, kas nutiko, o jūs jau būnate aukštai ant stogų. Šis originalus ir prieš tai dar niekur nematytas ginklas tikrai vertas vietos įsimintiniausių ginklų pirmame penketuke. 3 vieta. Lance. Jeigu paprašytume pasakyti, ką geriausiai atsimenate iš Gears of War serijos, tikriausiai iškart atsakytumėte, kad Lance. Tai ginklas, kuris ne tik puikiai šalina priešininkus kulkų kruša, bet dėl apačioje pritaisyto grandininio pjūklo praverčia ir artimoje kovoje. Pasinaudojus juo, monstrai padalinami tiesiog dalimis. Dėl savo naudingumo artimoje kovoje ir išskirtinumo Lance užima 3 vietą. 2 vieta. Portal Gun. Kompanija Valve tiesiog sublizgėjo, išleisdama galvosūkių žaidimą Portal. Svarbiausias šio projekto akcentas yra ginklas atidarantis portalus. Tai puikiai parodo, kad įsimintiniausių ginklų nebūtinai turi būti žiauri žudimo mašina. Portal Gun sužadino ne tik žaidėjams vaizduoti, bet ir trumpųjų filmų kūrėjams. Šis ginklas dar ilgai išliks mūsų atmintyje kaip vienas inovatoriškiausias. 1 vieta. Gravity Gun. Žaidimas, kuris pakeitė pirmojo asmens šaudyklių istoriją, buvo Half-Life. Jis pakėlė kartelę visais aspektais – istorija, išvaizda ir pačia žaidimo eiga. Antroji Half-Life dalis buvo labiau akcentuota į mūsų supančio pasaulio fiziką. Visa Source varikliuko galimybės padėjo pamatyti Gravity Gun. Labai dažnai Gordono Freemano kelionės metu šis ginklas mums padėdavo išsisukti iš kebliausių situacijų ir išspręsti kūrėjų paspestus galvosūkius. Nuo žaidimo išleidimo iki pačių dienų Gravity Gun mums paliko patį didžiausią įspūdį, todėl jį ir apdovanojame įsimintiniausio ginklo titulu.